Kai kurie nacionalinės futbolo komandos nariai dar savaitgalį kovojo už savo klubus vietos čempionatuose, o jau šiandien pluša su rinktine. Kapitonas Fiodoras Černychas įsitikinęs, kad bet kuris į aikštę žengia žaidėjas degs noru siekti pergalės. Manau, kad reikia laukti to pačio, tos pačios kovos, nu, žinom, kad tai yra gera komanda ir mums reikia taip pat nusiteikti kaip per praeitas rungtynės ir galbūt dar biškį dadėti ir pasieksime gerą rezultatą. Po ilgos priverstinės pertraukos į nacionalinę komandą pakviestas Lukas Palvis. Puolėjas Vokietijos antroje lygoje pasireikšti daug laiko negauna. Trenerių štabas spręs, ar leisti Palvį į aikštę mače su škotais. Mes visi žinom, kad turėjo sunkią traumą ir tokios traumos sunku yra atsigauti. Tai manau, kad jis atsigaudinėja ir vis tiek, manau, toks žaidėjas vis tiek padės mums ir kai atgaus jis savo formą, pamatysim tikrą Palvį. Po klaustuku paties Arvido Novikovo žaidimas. Laukiama medikų sprendimo, ar saugas spėjo pasveikti po rūmens įtrukimo. Novikovas dar nesitreniravęs su komanda. Jau kiek ten dvi savaitės yra, buvo traumuotas, tai irgi tai didelis klaustukas, dėl to mes ir turime 24 žaidėjus vietoj 23. Prieš metus Škotijoje lietuviams tik rungtynių pabaigoje išsprūdo pergalė. Stadione Vilniuje laukiama beveik 3000 škotų aistruolių. Žaidėjai vilėsi, kad svečiai neužgoš lietuvių. O aišku, mes šeimininkai, manau, kad mūsų gerbėjai daugiau mūsų palaikys negu škotų ir girdėsis tik mūsų. Trejas paskutinės rungtynės pralaimėjusi Lietuvos rinktinė atrankos grupėje užima 5 vietą. Škotai yra laipteliu aukščiau. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.